pokalbis su dienos svečiu. Rezų radio programoje atėjo metas laidai pokalbiui su dienos svečiu, na, o šiandieną, manau, tikrai laukia mūsų visų labai įdomus pokalbis, kadangi studijoje vieši keturios studentės, ką tik grįžusios iš kelionės autobusu po vakarų Afriką, tikrai papasako su įdomiais įspūdžiais. Na ir sveikinuosi su lietuvimis studijuojančiomis vakarų Danijoje pedagogikos koledže DNS Karolina Kazlauskaitė, sveiki. Sveiki, laba diena. Taip pat Indrė Bogužinskaitė, sveiki. Sveiki. Simona Navadonskytė, sveiki. Labą dieną. Ir Gelmina Laurikėtytė, sveiki. Sveiki. Na kągi, merginos, apie įspūdžius mes būtinai papasakosime, manau, mūsų klausytojai su nekantrumu jų laukia. O pirmiausia, paprašysiu, kad papasakotumėte apskritai apie studijas vakarų Danijos pedagogikos koledže. Tai visų pirma, greičiausiai reikėtų paminėti, kad mūsų koledžas yra alternatyvios pedagogikos ir studijos trunka 3 metus. Tai visų pirma, mūsų studijos prasideda būtent tą jau minėtąją studijų kelionę vakarų Afrikoje, kuriai labai intensyviai ruošiamės dar metus prieš tai. Tai čia pertrauksiu, kelintame kurse jūs dabar esate? Pirmame, mes tik pradėjome, iš tiesų mes esame tik pusmetį šioje programoje. Tačiau jau įspūdžių kupinos, ar ne? Taip, gyvenimas verda šitoje programoje, čia jau nepaneigsi. Ir po šios kelionės mes turime kitą periodą. Ir tada keliaujame, tarkime, po pasirinktas šalis. Tai šiuo atveju mes pasirinkome savo šalį, Lietuvą. Ir po to grįžime į koledžą ir su visa komanda, beje, mūsų dabar yra 12, keliausime į kitas Europos šalis. Ir šiais metais būtent pasirinkome Kroatiją. Ir po šio etapo turėsime kitą etapą, kurio metu taupysime pinigėlius tolesniems metams. Ir tada antrais studijų metais mes keliaujame į pasirinktą Europos miestą, kuriame apsigyvename. Savo pasirinktoje gyvenamoje vietoje įkūrėme mažytį bendruomenės centrą. Ir tuomet po šio etapo turime 3 mėnesių etapą, kuomet galime pasirinkti, ką norime daryti. Gauname mažytį biudžetą, už kurį esame atsakingi, kaip mes jį susiplanuojame, ir keliaujame, kas kur pasirenka. Ir tada jau trečiais studijų metais mes turime 8 mėnesių mokymo praktiką kažkurioje tai Danijos mokykloje, ir po to jau galiausiai, kaip yra įprasta, rašome baigiamą į darbą ir baigiame. Na, pasiklausius jūsų, keliaujate ir keliaujate, tada kyla klausimas, kada lieka, ar iš viso lieka laiko studijoms? Na, aš manau, kad apskritai mūsų mokymos būdas yra neįprastas ir galėčiau pasakyti, kad visos studijos yra gyvenimo būdas. Kad mes organizuojame savo gyvenimo aplinką, taip pat ir gaminame maistą, bet be viso tų paprastų darbų, namų, ruošos ir panašiai, mes taip pat turime ir keliones, ir taip pat teorinę studijų dalį. Tai tiesiog mes iš tiesų turime labai įtemptą programą. Tad iš kokių šalių iš dar kartu studentai studijuoja? Mūsų komandoje yra, mes esame lietuvės 4, turime 1 latvę merginą, portugalę, merginą iš Vengrijos ir 4 italus. Bet taip pat mūsų koledžio iš tiesų daugiausiai yra iš Europos šalių, tai iš tiesų galima sutikti ir iš kitų šalių atvykstančių studentų. Papasakokite apie bendrą idėją, kuri vienyje ne tik studentus, apskritai iš jų universitetą, apie kitokį požiūrį į švietimą. Koks tas požiūris ir apskritai ta idėja? Koledžo istorija prasideda nuo 1970-ųjų. Turbūt pirmiausia į galvą šauna hipių judėjimas, tai tuo metu vyravo labai kitoniškos, drąsios, laisvės idėjos. Tai būdinga ir Lietuvai, kad mes vakar kaip tik buvome kino teatre, žiūrėjome filmą Emilija, tai priminė irgi tuo, kad tuo metu vyravo tas kitoks požiūris. Ir viskas prasidėjo nuo grupelės iniciatyvių danų, kurie pradėjo galvoti apie kitokį švietimo sistemą, kuri įtrauktų labiau studentus ir ieškotų kitokių metodų.
jie pradėjo statyti vėjo jėgainę, kuri buvo 20 metų didžiausia pasaulyje. Ir kartu pradėjo statyti mokyklas, kurios yra kitokio pobūdžio, kad studentai ten daug keliauja ir tuo pačiu tas autobusas, nes jie keliaudo autobusais, yra ir tavo klasė, kad tavo pasaulis yra tavo klasė ir bekeliaudamas tu labai daug mokaisi. Ir tos idėjos jos liko ir iki šiol. Ta kelionė vyksta kiekvienais metais. Tiesiog anksčiau vykdavo į Indiją, bet šiuo metu tai nėra pakankamai saugus maršrutas. Todėl nuo 2011 maršrutas tapo iki Gvinėjos Bisau, iki kur mes ir vykome. Ir kelionė trunka 4 mėnesius. Oho, norėjau klausti, kiek laiko trunka ši kelionė, jeigu autobusu? Tai mes užtrukome. Tai žodžiu, vykstate kelionės metu ir mokotės tuo pačiu. Taip galima pavadinti. Taip. Turbūt svarbu paminėti, kad mokomės ne tik kelionės metu, bet mūsų koledžas propaguoja idėją, kad mes tiesiog mokomės visą laiką. Kad nereikia tam tikro laiko tarpo, nuo 8 iki 5, kai tu sėdi paskaituose, kad tu kažką išmoktum. Tiesiog gyvenimas tave moko ir mes koledže mėgstame labai šitą šaukinį, kad kiekvienas esame kartu ir mokytojas, ir mokinys tuo pačiu. Tai kartu propaguojame labai dalinimąsi įgūdžiais, tai mokomės vienas iš kitą, skleidžiame informaciją, judėjimus, kas kuo domimės, kas ką sugebame. Ir, žodžiu, per gyvenimišką praktiką, taip galima taip pavadinti, ar ne? Kur kiekvieną minutę, akimirką nežinai, kas nutiks, kaip reikės elgtis. Ir iš tiesų susijungia tiek teorinės žinias ir praktinės žinias kartu. Ir tai duoda daug daugiau naudos mums. Taip. Ir kokią kalbą mokinatės universitete? Anglų kalba, nes tai yra tarptautinis privatus koledžas ir ten yra studentai iš visos Europos. Aišku. Čia padėkosiu merginoms už pokalbį, jau po trumpos muzikinės pertraukėlės leisimės į įspūdžius po tolimąją Afriką. Likite su Erezdu. Pokalbis su dienos svečiu. Svečio laidoje grįžtame prie šios dienos pokalbių. Primenu, šiandien studijoje svečiuojasi merginos 4 mėnesius trukusios kelionės autobusu po vakarų Afriką. Tai Karolina Kazlauskaitė, Indrė Bogušinskaitė, Simona Nabadonskytė ir Gelmina Laurikietytė. Pradžioje pradėjome kalbėti būtent apie studijas vakarų Danijos pedagogikos koledže Dynės. Sakykit, merginos, ar populiarus šis koledžas yra lietuvaičių tarpe? Gal nebūtų taip galima sakyti, kad populiarus lietuvaičių tarpe, nes mūsų gan nedidelė bendruomenė, bet pavadinkime taip, kad mūsų koledže tikrai nemaža dalis yra lietuvių. Tai, sakyčiau, procentaliai gal būtų 20-30 procentų lietuvių. Tai tikrai mūsų bendruomenė gal apie 60 žmonių, tai tarkim 20 iš jų būtų lietuvių. Tai lietuvių turime tikrai nemažai. Bet žodžiu, bendruomenė pati drąsiai renkasi ir ne lietuvaičiai šį koledžą, na ir žinoma kitus užsienio. Tai pereikime labai smalsu prie tų įspūdžių iš tolimosios vakarų Afrikos. Na pirmiausia, merginos, kai sužinojote, kad reikės keliauti į tolimąją vakarų Afriką, ar nebugino ši mintis? Na tai vis tiek, tai ne Europa toli gražu ir kažkokios civilizacijos mažiau ir lygos ir visa kita. Aš gal galėčiau pasakyti, kad taip, iš vienos pusės tai yra neįprasta šalis ir mums nelabai žinoma buvo. O anksčiau, beje, iki tol ar daug buvote keliavusios? Taip, ganėtinai nemažai. Taip ir aš. Tai žodžiu, supratau, tad ir betrūko iki tos pilnos laimės, pavadinkime Vakarų Afrikos, ar ne? Taip. Bet apie bauginimą šios kelionės, tai aš manau, kad tikrai nebaugino, nes mes esame 12 žmonių grupė, studentai, ir taip pat turėjome kelionės metu du mokytojus, kurie kaip moderatoriai tiesiog mums padėjo. Jau ne pirmą kartą vyko, ar ne, į šią kelionę? Mokytojai. Jo, nes mokytojai patys iš tiesų yra baigę tą patį koledžą. Turėjome gerbę iš tiesų turėti mokytoją, kuri buvo pati pirmoji to koledžo studentė. Ir taip pat mokytoja lietuvė iš Panevėžio, kuri 2012 metais pradėjo studijas ten. Ir pabaigusi iš kart tapo mokytoja ir taip pat su studentais keliavo į Afriką
tad buvo praėjusiais metais ir šiais metais taip pat keliavo su mumis. Tad aš norėjau akcentuoti tiesiog tai, jog mes esame grupė žmonių, kurie keliaujame ir kurie vienas kitam padedame. Kad nėra taip, jog tu vienas važiuoji ir dėl to tau gal turbūt ir būtų baugu. Bet kuomet tu esi ne vienas, tai iš tiesų ir buvo daug lengviau keliauti. Nu, dabar labai smalsu, kad ir tie būtiniai dalykai, kur apsistodavote, klimato sąlygos, na ir visa kita. Tai galbūt visų pirma, kur apsistodavome. Tai, manau, reikia paminėti tai, jog mes kaip metodą naudojam žurnalistinį tyrimą savo kelionės metu. Tai tiesiog išsirinkdavome temą, kuri mus domina toje šalyje, susiskirstydavome į komandas ir tiesiog palikdavome autobusą. Tai vadinasi, kai paliekame savo autobusą, savo mažytą komforto zoną, mes keliaujame, kur akis veda. Tai tiesiog mes pasitikėdavome ir pasikliaudavome vietiniais žmonėmis ir tiesiog gatvėje susipažindavome su vietiniais žmonėmis ir pasakydavome, kad na, neturime kur nakvoti, galbūt būtų įmanoma pas jūs prisiglaus. Ir iš tikrųjų, bent jau aš asmeniškai, tai tikrai nesulaukiau neigiamo atsakymo. Žmonės labai geranoriškai mus priimdavo ir tikrai ir pavaišindavo tradiciniais pietumis ir pasidalinavo tradicijomis ir šiek tiek papasodavo apie kultūrą, jeigu tai būdavo įmanoma kalbos atžvilgiu. Čia jau mes kalbame, kad Afrikos tokie žmonės vietingi ar pakeliui keliaujant ir kitose šalyse? Nes iki Afrikos nukakti dar reikėjo daug šalių kitų aplankyti. Turbūt svarbu paminėti, Simona praleido gan svarbų aspektą, kad keliavome autobusu. Ir autobusas buvo ne tik mūsų transporto priemonė, bet kartu autobusas buvo ir mūsų namai. Nes prieš išvykdami į kelionę turėjome 2 mėnesius pasiruošimui, tai mes tą autobusą įrengėme pagal savo poreikius, įrengėme ten ir mėgamas vietas, ir virtuvę, ir stalus, kad galėtume patogiai keliauti ir studijuoti. Tai didžiąją laiko dalį, kad kuomet neįdavėme į tyrimus, praleidome autobuse. Ir taip pat, kol pakeliamo visą Europą, taip pat apsistodom visada ar degalinėse, ar kažkokiose tai aikštelėse, ir didelę laiko dalį praleidome autobuse. Žodžiu, normaliai buvo įrengtas, na, kaip įsivaizduokime, daugelis keliauja po Europą, ar kiek ten daugiau pusę paros tenka keliauti, sėdint, miegoti, nuleidus kojas, jau ir tai įsivaizduoja, ir dabar kas mūsų klausosi, galvojo, ojojoj, kaip ten su miegu ir panašiai, ir ne, tad žodžiu, buvo, na, galima sakyti, palyginus komfortiškos sąlygos dar, ar ne, buvo įrengtas autobuse. Tai, po 4 mėnesių jautėmės kaip namie. Gaila buvo palikti savo namus. Tikrai taip. Tikrai taip. Taip, na, kągi keliaujame toliau įspūdžiais. Taip, minėjote, jog niekas neatsakė paprašius nakvynės, ar ne? Nei vienoje šalyje, net ir Afrikoje. Manau, čia yra toks aspektas, kad aišku, reikia klausyti tuomet, ką žmonės galvoja, kai na, dabar įsivaizduokim pas mus situaciją, kaip būtų, ar ne, vargu, ar kas sutiktų iš karto siūlyti nakvynę, parsivesti svetimą žmogų. Manau, tai susiję su jų praktikuojama religija, islamu. Tos šalys, kurias aplankėme, yra musulmoniškos ir pagal jų religiją kiekvienas svečias yra matomas kaip siūstas iš dievų. Todėl tam svečiui yra parodoma labai daug pagarbos ir negailima nei nakvynės vietos, nei maisto, nei vandens, dalinamasi viskuo, kuo jie gali. Tai žmonės, spėjau, jūs matė kaip angelus, ar ne, kažkokius nusileidusius į žemę? Jiems labai labai įdomu, kadangi mes esame baltaodės ir, pavyzdžiui, keliavome ne tik po sostinės, ne tik po didelius miestus, bet ir po kaimus. Daugelis vaikų, pavyzdžiui, savo gyvenimuose nebuvo matę baltaodžių, todėl jiems buvo labai didelė atrakcija. Ir žmonės labai noriai bandė vairiais būdais susipažinti, kartu žaisti, kartu bendrauti. Nu, kažkokios baimės žvelginti jūs nebuvo keisto, kažkokio tai keistumo, iš kur tie žmonės tie kitokie, gal jie pavojingi ar kažkas panašaus? Nesijuto tokio iš aplinkinių? Niekada nesijuto. Na, kaip pas mus būtų, ar ne? Kas nepažinta, kas netrasta, iš karto atrodo baugina.
niekada to nepajutome, iš tiesų gal daugiau matydavome žmonių smalsumą, ypatingai jaunesnių vaikų, iš tiesų visi žiūrėdavo su smalsumu, kas mes esame ir kartais norėdavo ir paliesti ir tiesiog taip pat vyresni pabendrauti su tavimi, jei mūsų atrasdavome bendrą kalbą, tai tiesiog iš tiesų buvo toks tiesiog noras susipažinti ir sužinoti, kas mes esame. Ir mes turbūt kartu važiavome su nusiteikimu, kad prieiti kuo arčiau prie tų žmonių ir kad kuo daugiau su jais susipažinti ir pažinti kultūrą ir gyvenimo sąlygas ir šalis ir pačius žmonės. Tai manau, kad didelė reikšmė turėjo tas mūsų nusiteikimas ir mūsų siunčiama energija. Na, kaip sakoma, teigiamai įsi su šypsena, su geru nusiteikimu, to paties gausiai iš kito. Taip, manau, labai tinka. Nes, kaip minėjau, tai iš tiesų buvo mūsų studijų kelionė, tai ne turistinė kelionė, mes nevažiavome į turistinės vietas, mes važiavome iš tiesų pamatyti paprastų žmonių realybę, kaip jie gyvena ir su jais susipažinti, tai kuo arčiau prie jų priartėti, prie jų kasdienybės. Taip, mes čia kalbame apie tą, na, teigiamą smagiąją pusę, o ar teko patirti kokių nors pavojų? Pagalvoti, nes įvyko labai daug visko ir dabar kažką būtent tokio išskirt. Pavojų. Ar buvo kokių pavojų? Galbūt kartais jausdavosi tas, tarkim, kai kuriuose šalyse su tam tikrais prekeiviais gali jausti, kad tave tikrai mato kaip baltą žmogų ir tiesiog bando iš tavęs išpešti kažkiek pinigų ar kažkiek naudos, bet tokius žmonės stengdavomės ignoruoti ir susikoncentruoti daugiau į tuos, su kuriais galime turėti teigiamą ryšį ir turėti kažką teigiamo ir pozityvaus. Na, žodžiu, buvote pačios informuotos apie tai ir ne, ko reikėtų galbūt pasisaugoti, kaip reikėtų elgtis, aš manau, universitete tai buvo kalbama. Kągi, vėl keliaujame į trumpą muzikinę pertraukėlę, po kurios grįšime prie įspūdžių iš tolimosios Vakarų Afrikos. Pokalbis su dienos svečiu. Grįžtame prie šios dienos pokalbio, kuriame primenu svečiuojasi keturios merginos, ką tik iš tolimosios Vakarų Afrikos grįžusios su tikrai įdomiais įspūdžiais, būtent po kelionės autobusu. Ir tai yra studentės Karolina Kazlauskaitė, Indrė Bagušinskaitė, Simona Navodonskytė ir Gelmina Laurukietytė. Būtent dar priminsiu, merginos studijuoja Vakarų Danijoje pedagogikos koledžioje DNS. Kalbame apie kelionę, merginos, sakykite, jūs ne tik keliavote, bet kaip minėjote, tai buvo neturistinė kelionė, taip pat jūs ir kartu mokėtės, studijavote, kokius galbūt klausimus palietėte ar turėjote paliesti kelionės metu? Tai visų pirma, mes norėjome priartėti prie vietinių žmonių gyvenimo, pamatyti jų tikrovę, truputėlį priartėti prie pačių žmonių, turėti šiek tiek glaudesnį ryšį su jais, pažinti jų tradicijas, kultūrą ir panašiai, bet žinoma, mes keliame ir ganėtinai svarbius klausimus, kaip kad tarkime švietimo klausimas Afrikos valstybėse, kuriuose aplankėme, taip pat socialiniai klausimai, klimato kaita ir panašus klausimai, kaip kad minėti. Beje, apie klimatą, kaip jums pačioms ir kitiems studentams, ar nebuvo kažkokių nepatogumų ar sveikatos kažkokių sutrikimų? Kaip adaptavotės? Turbūt labai pagelbėjo tai, kad keliavome autobusu ir kadangi kaip ir savo koledžą, taip ir kelionės metu buvome atsakingi už visą maršrutą ir kur keliausime, kiek laiko ir kur sustosime, tai kelionė gavosi po truputį. Tai keliavome nuo šalies prie šalies, todėl turėjome laiko adaptuotis prie karštėjančio klimato, nes Marokė klimatas panašus į Europą, gan, nėra taip gan karšta, bet leidžiantis žemiau, jų temperatūra kilo ir Gynėjo Bisau turbūt pasiekė 40 laipsnių. O. Tai turėjome tikrai smagų laiką, o dar kartu stengiamės būti aktyvus ir turėjome tokius mini projektus su studentais, projektus lauke, fiziškai aktyvus, tai
tikrai paprakaitavome, tikrai buvo gera patirtis. Nu, tokiame karštyje, sakote, fiziškai aktyvus, ar užteko jėgų būti fiziškai aktyviam, ar galbūt tas karštis kitaip veikia? Buvo, nebuvo lengva, iš tiesų nebuvo lengva, bet noras turbūt buvo stipresnis už karštį. Ir vietiniai studentai buvo taip pat labai motivuoti dirbti kartu su mumis. Ir tiesiog visi kartu vienas kitą stengdomės motivuoti ir stumtelėti ir galbūt norėtųsi to pietų pogulio prigulti kur po medžiu į pavėsį, bet stengdomės nepasiduoti, nes laikas taip pat buvo ribotas, tai stengiamės nepasiduoti ir motivuoti vienas kitą šaltais gėrimais judėti į priekį. Na, ar buvo, kad kažkas galbūt šokiravo kažkokie tai įvykiai, atvejai ir pamatyti vaizdai ir... Teko pamatyti nemažai skurdo ir mūsų kelionės metu mes nuolatos kvestionavome, kas yra skurdas. Ar tai yra tik tai tas iš finansinės perspektyvos, ar tai yra galėtų kartu ir būti toksai kultūrinis ar socialinis, ar dėl švietimo trūkumo. Kas apskritai yra skurdas kiekvienam? Ir asmeniškai... Tiesiog būdavo liūdna pamatyti, pavyzdžiui, jeigu lankydavomės mokykloje, teko daryti gerą, kaip vadinama, daryti gerą projektą Senegale, Korano mokykloje. Ir kai tu ateini į vieną iš klasių ir sužinai, kad joje taip pat studentai ir miega, ir žmonės negali tiksliai nusakyti, kiek jų, nes tiek daug tų vaikučių, tai labai skauda širdį. Ir mes stengiamės tuo projektu pagerinti jų sąlygas ir kartu įkvėpti tuos vietinius, kad jie taip pat gali kažką keisti, kažką daryti, nes tiesiog dažėme kelias sienas ir padėjome tais būtinė aplinkoj, bet taip, tikslas buvo toks inspiruoti, įkvėpti žmonės, kažką keisti. Na, o kaip patys vietiniai jaučiasi, sakykime, tame skurde, ir jie galbūt net nesupranta, neįsivaizduoja, kad gali būti kitaip? Tai iš vienos pusės, iš tiesų, kadangi mes ir klausinėjome, kas yra skurdas, mes kartais pradėjome galvoti, kad taip, gal jie neturi prieimo prie daugelio dalykų, prie švietimo, ar neturi elektros gal nuolatos ir tam tikrų kitų dalykų, infrastruktūros ir visa kita, bet mes kartais klausdavome, ar iš tiesų mes kartais nesame skurdesni iš būtent kitos pusės, iš, kaip pasakyti, bendravimo ir buvimo kartu, nes tai tuose šaliuose, kuriuose mes lankėmės, žmonės yra labai bendruomeniški ir iš tiesų jie vienas kitą palaiko ir tas vidus, aš manau, yra daug turtingesnis kartais pas juos nei pas mus vakarų šalyse. Tai aš manau, tai labai daug išbalansavo iš tiesų. Galbūt vieną trumpą pavyzdėlį galiu pateikti apie valgymo įpročius. Taip. Labai mėgstu jį minėti. Gvinėjo Visau labai dažnai, labai įprasta, kad žmonės valgo visi kartu iš vieno dubens su rankutėmis. Ir galbūt mums atvažiavus iš vakarų atrodo keista ir gal atrodo jie truputį laukiniai netgi. Bet pradėjau svarstyti, kad galbūt iš tikrųjų jų valgymo įpročiai, kad ir netokie higieniški, bet yra kur kas šiltesni. Nes jie nėra išimčių, jie visada valgo visi kartu, iš vieno dubens. Nes yra vienas dubuo ir jeigu tu neteisi valgyti prie to dubens, tu greičiausiai pietų negausi. Bet kartu jie visada kartu, jie visada apsuptyje vienas kito. Ir tas labai gražu iš tikrųjų. Ir mes, galbūt mes turime savo lėkštę. Ir nebūna pykčių, maisto nepasidalyjimo ar kažko panašaus, ar ne? Matyti neteko, tikrai neteko. Ir iš tiesų labai didelė yra pagarba tiek vyresniems žmonėms. Kadangi iš tiesų šeimose gyvena tiek vyresni tėvai, seneliai, tiek vaikai ir jų vaikai, tad iš tiesų visi kartu ir jie gyvena bendruomenėmis visi kartu. Ką jie turi, jo, taip. Na, o kaip apie ligas šeiminėjote, na, tarkim, iš vieno dubenėlio dar ir visi kiti dalykai ir švaros ir visa kita, kaip ligos? Na, reiktų turbūt paminėti, kad mes komandoje turėjome šiokių tokių sveikatos problemų. Kad ir skiepijomės. Nors ir pasiskiepijome prieš iškeliaudami, kaip ir privalėjome, bet vis dėlto teko mums susidurti su sveikatos rūpybos institucijomis Afrikoje, kadangi
komandoje vieni po kitų, ne visi iš karto, bet vieni po kitų, vieni kitus pakeisdami, susirgome vidurių šiltinę. Taip. Lengva forma iš tiesų, kadangi buvome prieš tai pasiskiepiję, o skiepai iš tiesų jie nesustabdo ligos, bet tiesiog palengvina simptomus. Tad šiek tiek turėjome susitarimą su šia. Ir taip pat turėjome vieną atvejį, kai vienas iš komandos narių taip pat susirgo maliariją. Tai teko truputėlį rimčiau pasižiūrėti į savo sveikatą ir imtis tam tikrų priemonių, bet šiuo metu žinome, kad viskas yra gerai, mes esame sveiki ir taip. Bet ir mūsų studentai, reikia paminėti, nepesti. Merginos, kuomet ėjo pasitikrinti sveikatą Gvinėjoje Bisau, taip pat Senegale, dėl tų pačių, dėjo darytis tyrimus dėl tų pačių simptomų, tai vėliau jos parašė rašto darbą apie sveikatos rūpybą aplankytose šalyse. Na, labai smalsu, kokia gi ta sveikatos rūpyba, ar pakankama buvo priežiūra ir panašiai? Būtent toje šalyje, kurioje panelis atliko tyrimą, tai jos pastebėjo, jog tarkime, vienoje sveikatos rūpybos įstaigoje ir kitoje, tarkime, lyginant ligoninės, jų kraujo tyrimai, nes jos darėsi skirtingose vietose, palyginus būdavo skirtingi. Tai jos kėlė klausimus, o kodėlgi taip yra. Taip gali būti. Taip, kaip taip gali būti. Taip pat gatvėse jos apklausinėjo vietinius žmonės, kaip jie vertina sveikatos rūpybą savo šalyje ir kaip tai yra prieinama jiems ir ar yra prieinama ypatingai medikamentai, kadangi vaistai Afrikoje yra ganėtinai brangus ir ne visiems prieinami. Tai turėjo ganėtinai įvairių įžvalgų ir įdomių įžvalgų apie tai. Aišku. Na, o grįžus į Lietuvą, kaipgi ta Lietuva pasirodė? Turtinga šalis turbūt labai, ir ne, ir savo kitais papročiais ir panašiai. Iš tikrųjų, man asmeniškai labai smagu grįžti į Lietuvą, nes visų pirma grįžome į Daniją, tai buvo įspūdžių visokių, bet į Lietuvą grįžti labai smagu, nežinau, ar yra tai susiję su Afrikos kelione ar ne, bet smagu matyti jaunimą, kuris tikrai aktyvėja, nes paskutinius 2 metus nebuvau Lietuvoje, bet grįžus dabar tikrai jaučiasi, kad jaunimas tikrai garsėja ir tikrai turi įdomių idėjų ir nebijo pasisakyti. Gal ne visur, gal mokyklose šiek tiek kukliau, bet jaunimo klubų netrūksta ir tikrai dabar organizavome turą po Lietuvą, po įvairias institucijas ir organizacijas. Ir tikrai žmonės ateina pasiklausyti ir tikrai domisi ir jaučiasi susidomėjimas ir aktyvumas jaunų žmonių. Tai tas labai nustebino ir labai malonu. Bet iš tiesų grįžimas po Afrikos davė daugiau kitokių minčių iš tiesų pergalvoti savo šaknis, iš kur esi kilęs ir iš tiesų, ką mes turime aplink ir iš tiesų vertinti tai labiau. Kitaip vertinti, jo. Ar ne? Turbūt daug. Taip. Galbūt kokią istoriją dar prieš nuskamant muzikiniai pauzai žadėjote papasakoti, prašom. Galbūt aš norėčiau pasidalinti labai paprastą istoriją, galbūt nieko labai ypatingo, bet mane tai palietė. Tai buvo pats pirmasis mūsų išėjimas iš autobuso, tarkime, taip Afrikoje. Pirmasis įspūdis, ar ne? Taip, pirmasis įspūdis, kuris tikrai paveikė ir truputėlį mane sukratė. Tai aš ir dar vienas komandos narys keliavome Maroke į kalnus. Nežinojome, kur keliaujame, tiesiog keliavome, kur akis veda. Ir taip jau gavosi, kad mes apsistojame pas vieną iš šeimų kalnuose, kuri priėmė mus 3 naktims, viską davė, ką galėjo, nors turėjo mažai, tarkime taip, bet tiesiog dalinosi visko, ką galėjo. Ir mes ten sutikome moterį, 46 metų, jos vardas buvo Tauja, ir mes sužinojom, kad ji nemoka nei skaityti, nei rašyti, bet tas jos noras kažkaip pasidalinti savo
savo istoriją, savo papročiais ir kultūrą, tiesiog gestų kalba ar bet kokiais kitais būdais buvo tiesiog įkvepintis, kad žmogus tiesiog neturi kažkokių barjerų, savęs kažkaip tai neįspraudžia tam tikrus rėmus ir savęs nestabdo ir stengiasi sukurti kuo pilnesnį vaizdą savo kultūros ir tiesiog tas noras pasidalinti buvo kažkas tokio. Ir iš pradžių galbūt mes jautėmės taip nejaukiai, nes tas geranoriškumas toks buvo galbūt iš pirmo žvilgsnio perdėtas, gal tiesiog mes nepratę esame, kadangi atkeliavome iš vakarų. Bet galų gale mes supratome, kad tai yra dalis, labai didelė dalis jų kultūros ir tas noras ją pasidalinti buvo tiesiog kažkas tokio, ką visos likusios kelionės metu tu labai vertini ir kas kartą pamastai apie tai. Aišku, ačiū. Ačiū merginos, ar norite ką nors papildyti dar? Na, manau, tuos įspūdžius galėtų tęsti iki begalybės, neužtektų vienos ir kitos laidos mūsų pokalbiai, tačiau, kaip bebūtų gaila, mūsų smagus pokalbis eina į pabaigą, tad merginų paprašysiu visų palinkėjimų ir Estų radio klausytojams. Aš norėčiau palinkėti, kad klausytojai drąsiai eitų, klystų, ieškotų tų inspiracijų, keliautų, nes gyvenimas trumpas ir reikia nebijoti kažką nuveikti ar didaus ar mažo, padėti vieni kitiems, pagalvoti apie vieni kitus ir tiesiog dalintis pozityvumu, gerais įspūdžiais, geromis istorijomis. Aš norėčiau pridurti iš tiesų, kad noriu palinkėti, jog žmonės gal truputį ne tik žiūrėtų į save, savo naudos, bet iš tiesų kartu burtusi į grupės bendruomenės ir stengtusi įvykdyti bendrus užsibrėžtus tikslus kartu. Nes kuomet tu esi kartu, tuomet yra lengviau kažką tai pakeisti ir įkurti ir daryti. O aš norėčiau tiesiog įkvėpta šitos kelionės ir palinkėti ir tiesiog pasakyti, kad mes visi esame labai skirtingi iš skirtingų kultūrų, su skirtingomis istorijomis, patirtimis ir taip toliau, bet tai nereiškia, kad tai turėtų mus skirti. Kaip tik, man atrodo, pats grožis yra tame, kad tai gali mus suvienyti. Tai, man atrodo, turėtume tiesiog atsiverti patirčiai, bet kokiai, kuri pasitaiko mūsų kelyje ir ją priimti tiesiog pilnu greičiu. Ačiū. Ir aš pridėsiu turbūt labai panašus linkėjimas, bet ką noriu labai pabrėžti, kad svarbiausia, neuždarykite durų ir nebijokite belstis. Nes jeigu belsite, visada jums duris atsidarys ir jeigu kas pasibels pas jus, priimkite. Čia yra nuostabus dalykas ir nuostabi patirtis. Ačiū merginoms. Primenu, šiandien studijoje svečiavusi lietuvė studijuojančios vakarų Danijoje pedagogikos koledže DNS ir merginos ką tik grįžo iš kelionės po tolimąją vakarų Afrikoje. Savo įspūdžiais dalinosi šiandieną dienos svečio laidoje. Primenu ir svečiavusi Karolina Kazlauskaitė, Indrė Bagužinskaitė, Simona Nanavodanskytė ir Gelmina Laurikėtytė. Ačiū merginoms dar kartelį už įspūdžius su mūsų klausytojams. Linkime sėkmės studijuojant ir ateityje. Vėl naujų įspūdžių. Kitose kelionėse, manau, apie jas mes būtinai papasakosime jau kitose mūsų laidose. Sėkmės. Dėkui.